Sveiki visi, su jumis Justis 197 ir šiandien yra pirmoji diena, kai aš apžiūrinėjau modus. Šiandienos modas bus pavadinimu Corel, jo kurėjas yra XmenakX. Šitas modas veikia Minecraft 1.3.2 versijos, bet jam reikalingas Forge'as ir dėl šitos modas kol kas veikia tik ten single player. Taigi, pasižiūrėkime, kas šitą modą sudaro šitas modas. Šitą modą yra 10 skirtingų spalvų naujų redstone lampų. Ši čia yra originalioji lempa, jį padarom štai taip, ir tada iš jos yra gaminami visos kitos lempos. Taigi pasižiūrėkime bet kurį receptą. Pagrinde reikia redstone lempos ir be kur sudėti crafting table redstone lempą ir inksanką, arba lapis lazuli, arba cyan dye, arba cactus green, arba orange dye, arba pink dye, arba purple dye, arba red, rose red, arba bone meal, ir galiausiai dandelion yellow. Ir tada iš šitų galima padaryti bet kurį iš šitų. Taigi, tai yra receptai, bet pasižiūrėkime jį veikime, valim į savo bunkerį, įeinam į vidų, ir sakykime, pradedam su geltona spalva, ir išlenda lempa, ir jau užsidega. Kas man nepatinka šitame mode yra du dalykai. Pirmas, kad kaip matote, šviesa sklinda tokia pat kaip ir redstone lampa ar glowstone skleistų. Kame esmė, sakykime, jeigu geltona lampa, tai galėtų šviesti geltonai. Jeigu, sakykime, tenai va raudona lampa, kad šviestų raudonai, bet dėja šviečia taip. Ir dar kurėjas yra biškis susišykęs su tekstūrais, jei matote, va tenai. Ties šoninė linija kertasi jie tie tekstūrai ir, nu, tiesiog nepavyko. Tai įjunkime visas lempas ir pasižiūrėkime, kaip atrodo visos kartu. Jam, tai čia yra ta su inksanku sujungta, tiesiog mėlyna, šviesi mėlyna, žalia, oranžinė, rožinė, tam, tiesiog violetinė, raudona, balta ir geltona, tai jam. Tai tiek ir yra šitame mode, ir ačiū, kad žiūrėjote, subscribinkite, jeigu norėsite žiūrėti toliau kitus mano video, laikinkite, jeigu išties patiko, komentuokite, jeigu kažką norite pasakyti. Su jumis buvo Justis 197, out. Going, just stay by my side.